Garaj. Pojďme, chlapci, hráme. Pouk, Auri, mă neduc, îți joi stric. Duc, Firmin. Bec, Auri, măi. Bec, bec-i. Ai. Lepcă, Lioiu. Bec. Unde tu să stoi? Куда это сустоли? Бег, рекей, утраукольный список. Обвинил камуру, улыбки уеду, что я ему принес. А жестов уже, так, ну не так. А, пойдь, Бука, пойдь. Каспад, Лукас! Отсетрауха, Сахва, что вы, так аскат устови. Ты не согласились. Stau, sako, aš atsitraukiu. Kas ko atsitraukiu? Tada vyras, kad būtų metų 20 pusų prabėgi. Tai per mes per tą kamuolį, dabar kokį tu atsitraukiu stovėti. Tu bėg ant kamuolį. Ai, ai, į priekį! Net numušk iš karto, nu kortų. Ai. O, savo, nu stumi. Vartai! Žais, neduokit jau jie pavargų. Gerai, vaikykite. Čia, prie šitų. Auri, čia prie žmogaus. Tai čia neduodai šitą šūną jie. Matau, kad čia dumblėjusios vienas, geresnės jis. Tai plus ant galvus, tai pas jis. Tai ką prie šitų galvus. Ala! Tavu, ne, nu. Ačiū, mairais. Krūtinių protonų yra. Bėg, tai nesidairyk. Ir aikai. Va šitai. Tai kaip išėna, tu talentai, blėt. Žiūsta, nalėdžia, tai visų. Vartai. Gerai. Dar viskį, gerai, va, šaunuoliu. Ai, tėpa priešinti. Gerai. Tu neginėjas, viskį į priekį paėk. į priekį. Tu su tuo žais ginėjau jį. Tik triukas išėjo blogas tarp kojų pasas. Triukas, tačiau net kėvų su bolestas buvai. Oje. Čia aš atsitraukęs ložiu. Aš tu atsitrauksiu tave tenai. Lipki. Atsitraukęs ložiai, žinai, kad kamuolys peršluka. Kuris gali? Mes kam išėjus. Padėk, išėjus.
Там шалу. Будь уйти с ним, сейчас будет снесу, тай брики. Але аж отсетравка, не потай, вот ножка. Да у них поставил так сетравку, по сутоке не кал, а слухи, тай су, жоу, ну тай су. И киты кольте, блин, ты тай сня. Руки! Лукай! Лука! Арчау! Арчау prie jojų, kaip jie puola arčiau! O tai kas čia daro? Neleistų su jo... Neik tai ir Aurimai prie jų! Arčiau? Va, matai? Vėl paliko ir duoda pangos mastą. Nepalieki to dešimto, nepalieki! Ai, viens! Ai! Kas jau durį? Laukai, tai vertin! Ranka išmes kamuolį žiūrint. Čia, ve, mes čia. Aiki tą kamuolį. Aiki, Aurimai. Aiki, Kartin, aiki. Aiki, Anjoju. Dabar pasirinsiu ranką jau. Aurimai, prašy kamuolio bėgdamas. Tu čia laisvas buvai. Reikėjo parašyti kamuolį. O dabar jau pasimetė Kartinio. Hai, Kartinio. Kam jis reikalingas dabar pasimetė? Kiek viena? Dabar jis nereikalingas. Čia žinim praeitų tada puolą. Čia visi turi eitų tokį vieną visą puolės, augai gynėjai. Ir visi tai yra tiek grįžt. Nes jeigu tik tai tarpas atsiranda, kam mūsų... Jie jau žmogė mūsų pasakytas paskutinis tai stovi, tai jie paskutinis tai. Valiai! Dabar tą kartą įspėtų dabūtų. Kol tie daina pauk. Gerai, gerai. Sėklik prie jo jau liek. Žiūrėk tu jį, žiūrėk, kad nepabėk lūkai. Apsikabyga, Liuda. Gerai. Daug į priekį. Oi, tai davėj. Kaip salį, parėmė kamulį. Gerai, Aurimai, tau kamulį, pasim kamulį. Keitimas. Ačiū. Sūkiai. Prieš Daubranį napravo. Kas kuris mūsų pavargės dabar? Kas keitimo nori? Poj, Matė, poj. Nereik, tam žaičia. Jis įsdrašį vaizdį. Aurimai, eik pirmin. Prieš. Čia rozvinčiak. Kita pusė, paskui pažiūrėk. Ai. Kostinė, reka, pasakyvė. Jis minas įdrašymą, kur neįs primėti. Ei! Ei, ir jis išėjau įgrašį. Senčia, jedinacet spolė. Pašitai svojį. Adinacet, pašitai. Nu, nu, būdų. Raz, dva, trys, četiri, pėt, šest, sėm, posėp, dėl, dės, adinacet. To je jedina, to je. Aha. Buvo čia. Rozhodca je žodka. Dobre. Nie. To je arbiter. It's out. Arbiter. Inkognito. Jedne. Noj. Tak sa tam už nenúkajte. Iš muš kamuolį. Nogi, pat nogi. Pat nogi. Rovna koištį galop. On spadal sama. Dėlo nogu a pusė. Rai! Šitas tai sako nesu. Thank you.
Tai pabėgit pirmin. Duok čia, duok, vat. Dabar tu žiūrėk, kam duosi. Tu dabar pagėl, kad gėsi duosi. Duok anksčiau. Gerai, gerai, gerai. Nu ką duodi į centrą? Anksčiau reikėjo duoti Edvardui. Pridėjai, Tomas. Tomas, o tu? Haide, ești! Petna vartare! Ma petna vartare! Nu ca grai! Nu ca! Nelzia ca snusa vartare! Senge! Ataca na vartare bula! Tas jų tas volės mulkis tamai. Pūs! Pagrįžtė! Paskė! Paskė! Kuris plošė? Atbėjau. Paruošė, Ever, par! Saugus. Bože, jūs padrėjusiu. Šitą šoną duokit Taurimui! Ir vėl duodat priimt kamuolį jūs ten laisvai. Kiek dalykų? Marko, tu viskį plačiam. Tu pabėgi iš tą šoną, kas turės tam ką atmest kamuolį. Bet nebūtų reikia eiti prie to. Visi... Kuko! Cėlą mes nebūtų. Išmuš! Duok ranką, netysiu, lipai. Očkai, dušo, tu maš duok račio, ką vidrius. Duok į priekį!
Ma negi aukšto nepramušė į priekį. Maždaug susidaro toks vaizdas, tai jis specialiai nemuša, kad tas vaikščias įmuštų galvą. Čia Rimu yra taktika, tai daugiau išvaikų žmogus pasimūtų. Tas dalykas, tas neduoda pasaulyje, kai tai yra tam vaikui. Ir geras būna, ne, neduoda, nes geresnė. Dabar ką, negali aukštą mušti į priekį? Ale taktika, vyrai, vyrai. Jis vis tiek geresnis už jos. Tai duok, kad įmuštų. Striksi, tuo kamuoliu. Ну бегит пербин. Леп, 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 леп. Леп, леп, леп. Давай, я гришь, я гидима гришь. Nu vėjau mūsų. Už poščio! Ša, ša, tai gerai. Gerai, gerai, vėkite, gerai. Gerai, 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 gerai. Gerai, kas pakovoja nuo kamulio? Pakovok, Ignai, nelauk. Nukirsi jūs nekirtinėkit. Nekirtinėkit. Kartį susilaukti su kojus. Danio, Marko, Danio, po Danio. Galėsi žiūrėti. Ponė, Davide, David. Poč, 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 ešte po tomi, poč, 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 poč. Daj si, daj si z nieki. Ale večupni si. Ajk, bieg! Ajk! Gre! Tu ne pažiūrė, kam tu esi! Po to zadu! Po to zadu! Ko tu davė, Ignai, kam? No! Kam davė, Ignai? Tudį čas. Treda zminut. Vatė! Ne, ešte, u, hlasa. Tiki, tu, tiki, tu. Čuvai du zadu. Kas būtų, tas Evaldas tai sakė. Jis bailys, bijo kamulio. Matar, paš pamatė, kam jis jėtų. Jis žiūro, bėga, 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 ir nukliuvo. Kad šuolį kamulio. Aika,
čekamo! Молодец! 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 Рука была! Рука! Рука, рука, я за рука. То едно чисто себе хранило, а где была рука? Таких рук не дают. Это от лица. Рогай. Григай, Григ! Жмонес! Он на лаву душо. Жмонес! И шмуштрик! Лип, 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 лип! Ай, варай! Ай, бей, фри, обек, лип! Я полез! Посыпка, моли! Я, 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 я! Я, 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 я! Я, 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 я! Я, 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 я! Не шмушь, не камоли! Не доки смугот! Не доки, не доки, не доки! Не шмушь, па! Шмонес, и ты на не шмонес! Пол, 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 ты син! Пол, пол! Пакурамел! Ишайна, ты си, ишайна, ишайна! Прими гол! Кокся пасас! Беш! Лукай! Палау! Палау, палау, палау! Дай жай, дай жай! Только бы поиск! Ну, им стиль, кас кейси! А ты глухай, че грей! Кейси, блядь! О, до преду! Дай си, ты палау! Преду не лайте никого, Мишо, хо там на рейт! Паклавский в лайку! Деку лайк! Ребят, ты много, отсюда, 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 отсюда